Laida pristato. Vienas 8-8-6. Automobilių stiklų keitimas visoje Lietuvoje. Kas ir kiek žinote apie Lietuvos autokaskadininkų istoriją? Nedaug? Šią spragą jums padės užpildyti autofanai. Laidoje išvysite unikalius istorinius triukus ir turbūt garsiausią jų autorių, Dalių Juozelskį, su kuriuo rimtai ir juokais prisiminsime išnykusią Lietuvoje rūšį – autokaskadininkus. Ir jis verčiasi, šalmas išskrenda. Ir Jeniūnas reikia per mikrofoną. Va, galva iškryto iš mašinos. Autofanų žiūrėkite šeštadienį 9 val. Ryte per Baltijos televiziją.